ar žiūrėjot, ar buvot prisijungusios prie programėlės? Mobiliosios, nu, ta prasme, kur atsiunčiau mobilią programėlę. Nu, ta prasme, palandžiojot truputį ar ne? Ne. Aha, o kitos? Čia ta paskutinė, kur siuntėjai, ar ne? Astrovizor. Astrovizor. Nebuvau, dar nebuvau. Kažkaip pagalvojau, kad čia ta pati. Ne, yra labai daug skirtingų programų ir paskui, nu, ta prasme, aš jūs išmokysiu, per ką patogu žiūrėti. Nu, ta prasme, per kurią programą ką patogu žiūrėti. Tai va tas astrovizoras, nu, ta prasme, jinai turi absoliučiai viską. Nu, ta prasme, va dabar įjungsiu, gal net pavyks man pasidalinti. Tuoj pažiūrėsiu. Ai, nepavyks, nes yra kur. Aha, ne tą, atsiprašau, programą. Nu, ta prasme, nes jinai mobiliajam ir ne mano kompas, negaliu pasidalinti, neturiu kaip pasidalinti. Tai, va šiaip tiesiog parodau, gal matysis ekrane, bet labai šviečia, nelabai matosi. Ar ne, nu, ta prasme, nu, kad atsidarysit. Tai jame, va, įmanoma atsidaryti ir labai greitai ten vienu paspaudimu, nu, ta prasme, dabarties momentą. Tiesiog dabarties momentą. Ar ne? Ir dar patogu, nu, ta prasme, va, nu, dabarties momentą atsiverti, pasižiūri ir dar labai patogu naviguoti, nes galima pasižiūrėti, ar ne, ten kada planeta kokį keis ženklą, kada kas įvyks ir taip toliau. Tai tas tokia, nu, vat, greitam vartojimui, greitam pažiūrėjimui, tokiam, nu, drakonų pažiūrėjimui, ar ne, momento pažiūrėjimui, tokiam labai greitam pažiūrėjimui, kai, nu, nereikia didesnės, gilesnės analizės, ar ne, tai ta prasme, astrovizoras, nu, nepakeičiama. Nu, kaip aš sakau, kaip kelioninė lenta. Nu, tai va, astrovizoras programėlė, jinai turi absoliučiai viską, ko reikia. Tai toks, nu, greitas vartojimas, greitas pasižiūrėjimas. Gerai, merginos. Gal yra klausimų ar pasidalinimų iš praeitų mūsų susitikimų, gal kažką pastebėjot, pabuvot, pamatėt, nu ir apskritai kaip jaučiatės? Aš tik vakar išklausiau iš moters įkeltą šitą paskaitą, labai patiko, labai dėkoju. Taip pagalvojau, kad galbūt per vėlai man reikėjo anksčiau paklausyti, nes ten 2 savaitės buvo duotas, nu, vat, kaip tokiam terminui idealiam, kad vat, atsirinkti, susitvarkytas vat, iš gyvenimo, kas nereikalinga. Tai vakar perklausiau ir šiandien, rytoj turiu tokias laisvesnės dienas, tai esu susiplanavus ir žinau tikrai, kad va, tą fizinį darbą, ten spinta, nereikalingi daiktai, ryte parašiau, vat, kaip iš aplinkos, ko nebenoriu ir jau imuosi veiksmų, tai labai dėkoju ir vat, pasidalinau ir Messengerio grupėje, turbūt dar nematė Aušra, kad mano metafora tokia. Tiesiog va, tas jausmas peržiūrėjus tą paskaitą ir va, taip pabuvus, kad vat, pabirusios sagos sagų dėžutėje nugula į savo skyrelius. Va, metafora, va, tą pajutau, kad taip tunk dėliojasi, va, taip, tai labai dėkinga iš tikrųjų. Nu, aš kėliau tą moterį dar parodyti, kad dar stipriau, sąmoningiau pajausti, ar ne, kad vat, kaip planetos, kaip energijos, bet kaip tai atsispindi realybėj, ar ne, tas veikimas, nu, realybėj. Nu, tai va, dėkui, kad... Ir ten ta vat mergelė, būtent ta mergelė, kuri vat apčiuopiama, susitvarkyk aplinką. Vat. Ačiū. Taip, nu, vat, ar ne, nu, ta prasme, tas pasijautė, ar ne, kad, nu, žuvis, vat, nu, tas aukštesnis planas, ar ne, tas šaltinis dievas, nu, ta prasme, tas beribis kosmoso vandenynas su visom galimybėm, bet kas iš to, ar ne, jį reikia parsinešti į žemę ir niekaip kitaip neparsinešti, tik tai rankom ir kojom. Ne, nu, ta prasme, nu, mergelė. Gerai, o šiaip mokslinio tyrimo tikslais, nu, taip, juokauju, bet rimtai, ar ne, buvo pilnatis, nu, mergelėje,
ar ne, tai mergelė tai yra žarnynas. Žarnynas, ar ne, ta prasme, tai ar pajutot žarnyną? Man tai išvis visą kūną, aš vėl esu be kameros, nes matau, kad su kamera mane išmeta lauk. Nežinau, kas vyksta. Nu, va, jo, man tai žinok, va, bet va būtent kai pasiklausiau moters, man taip eina, man iš vis per visą kūną, net ir per dantis, per žarnyną, per raumenį, per viską. Va, ir nu, labai labai stipriai jaučiasi. Tai Nieko, kaip ir išgirdau tave, kad viskam dėkoju, kaip mano mama juokiasi, sako, tau skauda, sako, jinai dėkoja. Taip, o kai dėkojam, greičiau praeina, ne? Taip, taip, ir iš tikrųjų, man, pavyzdžiui, nu padėkoja ir žiūrėk, jau ten netgi visai kitaip jautiesi, visiškai. Ir tas susitvarkymas, tai man aplamai, su disciplina, su ta visa rutina, man taip reikia eiti iš drakonų, kad, bet vis dar yra tas toksai pasipriešinimas, bet aš jau matau tą pasipriešinimą ir matau ir netgi kartais pasidžiaugiu, mano drakonas artėja jau. Na, tai kaip sakau, žaidžiu tokį fainą dabar labai gyvenimą, labai tokį etapą. Taip, dar tik merginos, man norisi, suprantat, kaip, man tai viskas kaip ir savaime suprantama ir aišku, bet man norisi, kad įsitvirtintų jums, pavyko man vis dėlto pasidalinti, gerai, pasižiūrėjau, ar pasidalinti pavyksta. Tai, bet ar tas įsitvirtina, ar jungiasi, ar ne, kad iš mūsų susitikimų, tų astrologinių susitikimų gaunam žinias, ar ne, bet kad tos žinios nebūtų užrašytos sąsiuviny, bet ar tos žinios konvertuojasi į realybę, ta prasme, kad realybėj pasitvirtina, realybėj pasimato. Ir ar viduje pasigavo ta ašis, ar ne, kad vienas ženklas jisai yra, nepilnai atsiskleidžia, ar ne, kad visada reikia žiūrėti ašį. Ta prasme, kad ten, kur yra dabar veikimo laukas, ar ne, taip, tas laukas pagrindinis, bet kad mes suvoktume pagrindinį lauką, ar ne, mums reikia žiūrėti ir į priešingą pusę ir jų jungti. Ar tas pasijuto? Nes va šitai yra įgūdis, nes čia yra įgūdis ale jungti nesujungiamą, ar ne? Ta prasme, manęs asmeniškai, kai aš mokiausi astrologijos, ar ne, tai aš irgi baigiau ir vedų, ir vakarietišką, ir šitą, pagal Saturną, ar ne, bet manęs niekas nemokė jungti, bet kai viduje aš atradau tą jungti, ar ne, tos jungti nesujungiamus, žiūrėti per abi ašis vienu metu, ar ne, ta prasme, išlaikant dėmesį. Iškart pradeda pakuotis ta energija, ta prasme, iškart pradeda pakuotis suvokimas, ar ne, nes viena puzlės detalė be kitos, ta prasme, nepasimato to vaizdo, o kai jie abi susijungia, ar ne, įsijungia tas toksai, visiškai kitoks spindulys. Aš galiu pasidalinti gal apie tą laiką. Man nepavyko dar perklausyti moters to įrašo, tiesiog labai užimtos dienos. Aš šiandien pirma diena, kai jaučiuosi pailsėjusi ir išsimiegojusi, nes ir šeštadienis, ir sekmadienis buvo darbo. Man vis kiekvienais metais tas laikas yra toks. Tai, bet iš ankstesnių tų susitikimų atsimenu tų ašių, sakykime, tą paralelę. Ir aš pasidalinau iškart po to mūsų susitikimo astrologijos su dukra, kurios kambarį buvo, žinokit, atidarai kambarį, košmaras, o jinai tenais visko tiek daug turi padaryti. Ir aš jai perduodu, kad šis laikas yra tinkamas, kad jeigu tau reikia aiškumo, jeigu tu nori jauti emocijų, sakykime, siautėjimą, susitvarkyk, daryk kažkokius rutininius dalykus. Ir šiandien sėdžiu jos kambarį, žinokit, tvarkinga. Smulkmeniškai tvarkinga, dabar jau turime sprendimus dėl ateities, nes čia yra susiję sustojimai ir kažkaip visi tie saturniški dalykai, kaip minėjo, kad kaip tik tuo metu buvo, aš jai perdaviau visą tą žinią ir
tiesiog sekantį vakarą grįžo, pasikalbėjo dar su draugė ir jinai sako, aš nusprendžiau taip. Nu, tai prie viso dar sutvarkytas kambarys. Bet man dar įdomus buvo toks momentas, kad 2 gal savaitės prieš aš miegojau kitos dukros kambarį, nes buvo užimta lova, jau mano vieta pas vyrą miegojo mažoji ir aš miegojau jų lovai. Ta lova yra 2 žuvelių. Viena užaugo, iškeliavo iš namų ir dabar miega kita ten. Ir aš žinokit, tikriausiai paryčiais ar naktį prabudau su suvokimu, nes ten dar ir senos, tos anos dukros kažkokių dar dėžių daiktų. Ir taip ten kažko ieškota. Ir taip pridėta tokių senų daiktų nuo tos pirmos dukros. Ir aš taip aiškiai suvokiau, kad reikia išlaisvinti tą kambarį nuo tų senų daiktų. Ir viduje netgi tokį sprendimą priėmiau, kad mes šiemet turim padaryti jai remontą, nes jau jai 10 metų, jinai vaikas gyvena dar su senos, tos 27 metų dukros visom ten kažkokiais plakatais. Tai va, bet po to tik sužinojau apie tą momentą, kad žuvis ir pilnatis mergelė, bet va, toks buvo vidinis jausmas, kad aš turiu, ir po to nuo to perėjo ir mano, kad ir darbo kabinete turiu, aišku, žinokit, aš turiu pripažinti, kad aš dar to nepadariau, nes buvo fotosesijos, buvo pasiruošimai, aš tik išlipau ir to įskrenam su mažąja į Londoną ir jaučiu, kad prarasiu gal tą momentą, bet gal ne vėlu padaryti tai ir vėliau, nes aš žinau, kad tai reikia padaryti. Tokia mano patirtis. Nu va, ir super, ar ne? Ta prasme, tarp žinojimo ir realybės yra visada šviesmečiai, ar ne? Tai, ne šiemet, tai kitą metą, susilygiuoja laikmetis ateina, ar ne? Ta prasme, jeigu ką, rudenį bus mergelės laikas, ar ne? Ta prasme, mergelės laikas, bet vėl įsijungs žuvis, viskam savos bangos. Gerai, merginos, tai taip, Reda, tu praeitą kartą... Aš dar klausimą pasitikslinu. Dabar, jeigu, pavyzdžiui, yra žuvise, tai mes jungiam su mergelė, ne? Taip. Ta tokia tiesėje, ne? Ir taip su visais. Su visais, taip. Atsimeni, mes berods pirmam ten susijungiam tas ašis. Jeigu reikės, ta prasme, mes dabar šiandien imsim kitą ašį, ar ne, ta prasme, pasinagrinėsim. Mes dabar ašim ir pasinagrinėsim. Ar ne, paskui vėl dar vieną dėsim foną, ar ne, ta prasme, kad dar pilnesnis vaizdas pasidarytų, bet eisim taip tom ašim, ta prasme, kartu su gyvenimu, ar ne, padėsim kitą ašį, nes dabar jau, ta kita ašis labai labai svarbi šiuo laikotarpiu, bus dar svarbi, dar gan ilgą laikotarpį, ar ne, ir dar įsijungs, toj planeta. Tai aš, toj įsijungsim, pasirodysim. O koks tavo klausimas dar buvo? Tai aš ir gavau atsakymą apie tas ašis. Jo, ačiū. Ašimis. Taip. Taip, Reda, tu praeitą kartą nebuvai, bet praklausai turbūt, ar ne? Ar aišku viskas? Kaip ir aišku viskas, taip. Kaip ir moteris praklausiau, moteris pirmiau netgi praklausiau, iš tikrųjų kažkodėl taip išėjo ir viskas, daug maž. Tiesiog mūsų moters susitikimai, ar ne, ta prasme, jie vyksta 2 kartus per savaitę, tai mes susitinkam pilnaty, jaunaty. Jaunatis visada yra ten, kur yra saulė, jaunatis, ar ne? Pilnatis visada yra ten, priešingoj pusėje, ar ne? Tai tada buvo, kai jūs klausėt, ar ne, tada buvo pilnatis mergelėje, ar ne? Dabar kovo 10 dieną, ar ne, bus jaunatis. Tai kur bus jaunatis? Jeigu dabar yra žuvų sezonas, tai kur bus jaunatis? Žuvyse. Ar ne? Nes jaunatis, jaunas mėnulis dar nesimato, ar ne, ta prasme. Tai jis visada ten, kur ir saulė tame laikotarpyje, ar ne? Tai jaunatis, kai užgimsta, ne? Tai žuvų sezonas, ar ne, Gabrieliai prasitęsia tas laikas dar, ar ne, ta prasme, todėl, kad jaunatis viduje turi užgimti,
10 dieną susitiksim, kas nori tikrai drąsiai prisijunkit, ar ne, nu, ta prasme, kad vėl per patirtį susijungtų dar, nu, dar pagilintume, ar ne, tą žuvų suvokimą apie ką tai, ar ne, nes jaunatis naujas ryšys su Dievu, ar ne, naujas ryšys su šaltiniu, ar ne, kodėl tie simboliški naujieji metai, ar ne, todėl, kad, nu, viskas vis tiek prasideda nuo tikėjimo, ar ne, tikėjimo dar neapčiuopsi, ar ne, bet užgimdom naują tikėjimą naujų derliumi, ar ne, nu, ta prasme, užgimdom naują pojūtį, ar ne, nu, to, kas norim, kad tai taptų realu. Bet pirmiausia, tuo reikia tikėti. Nu, tai čia jaunatis, ar ne? Gerai, tai ar dar yra kokių nors klausimų, ar varom toliau? Varom toliau, ar ne? Gerai. Tai jeigu jūs pasižiūrėtumėt astrovizorę, ar ne, nu, ta prasme, nu, įsijungtumėt programą, o šičia, nu, ta prasme, aš mūsų įprastoj programai, nu, tiesiog, kad dabar kokios mano techninės galimybės, ar ne, taip ir įjungiau, ar ne, kad pasižiūrėtume šiuo momentu, ar ne, tai va žiūrim, ar ne, kad šiuo momentu, ar ne, tai žuvyse yra Saturnas, Saulė, Merkurijus, Jupiteris, matosi jums ekrane, ar ne? Ir sekantis ženklas, ar ne, į kurį aš noriu nusivesti ir kodėl, nu, labai taip savalaikiai ir net taip simboliškai, nu, tas gražus toksai atpažinimo momentas šiandien buvo, ar ne, kad mes vat ateinam į avino ašį, ar ne, o avinas ašyje su svarstyklėmis, ar ne? Tai kaip prisiminti, avinas visada yra aš vienas, ar ne? O svarstyklės tai yra mes, ar ne? Tai yra partnerystė, jau aš su kažkuo, ar ne? Tai avino sezonas prasidės po kovo 20-os, Saulė ateis į aviną, ar ne? Bet dabar labai svarbus momentas, kodėl? Nes avine ir dar yra tas kylantis, ar ne, šiaurinis mazgas, arba rahu, kitaip sakant. Tai yra tai, ko gyvenimas moko, ar ne, kur kreipia, ar ne, tai yra mūsų ateities karma, ar ne. Tai vat ir šiaurinis mazgas dabar avine ir jis dar bus avine iki pat 25 sausio pabaigos, ar ne, kad mes esam mokomi iš naujo suvokti, kas aš esu. Ar ne? Kas aš esu ir, nu, per tuos suvokimus, per sąmoningus, nesąmoningus, ar ne, per pasirinkimus aš, ar per atsisakymo savęs, ar ne, mes renkam karmą. Ar ne? Nu ir mes jau žinom, ar ne, karma neblogas žodis, ar ne, karma yra, nu kas tai yra, kad taip paprastai suvoktume, ar ne, kad karma tai yra, kad už kiekvieno pasirinkimo ar nepasirinkimo bus pasekmės. Ar ne, kiekvienas mūsų pasirinkimas ar nepasirinkimas, jis irgi yra pasirinkimas, ar ne, bus pasekmės. Ar ne? Ir čia paprastai, nes tai yra mūsų augimo kelias, ar ne? Pasekmės bus, pasekmės mums patiks arba nepatiks, ar ne? Ir per tai, nu, ta prasme, mes esam dresiruojami, ar ne? Dresiruojami, kad šikt aš pasirinkau vieną, blinkt mane nudilgino, ar ne? Nu, ta prasme, šikt aš nepasirinkau savęs, vėl mane nudilgino, ar ne? Nu, ta prasme, ir per, vat, tą situaciją aš ar mes, ar ne, mes esam mokomi, mes renkam patirtis, mes renkam emocijas, mes einam savo būsenom, ar ne, ir to pasekoj vėl mokomės, priimam sprendimus, arba ir toliau nepriimam sprendimų ir taip toliau, ar ne. Tai čia sėdi vat, tas šiaurinis mazgas, čia sėdi Chironas dabar, Chironas, ar ne, avine, tai yra mes, atsimenat Chironas, ar ne, tas sužeistas, žaizdotas gydytojas, ar ne, bet jis gydo mūsų asmenybės, mūsų esybės, mūsų to aš
ar ne, trauminės patirtis. Ar ne? Tai va dabar ir irgi labai ilgai jisai ten sėdės, ar ne, kad mes, nu, grubiai šiuos metus mokomės, gydome, atradinėjame visiškai kitoj kokybei, kas tai yra aš. Ir tuo pačiu, ar ne, tuo pačiu mes atradinėjam, o kaip tas mano naujasis aš kuria santykį, ar ne, kuria partnerystę. Kaip, ar ne? Nu, ta prasme, kaip manyje pakitęs mano traumos suvokimas, ar ne, mano asmenybės suvokimas, mano kibirkštis, ar ne, nu, ta prasme, kad ji yra ne vieniša, čia reikia suprasti, ar ne, kad bet koks mano suvokimas apie aš, jis tą pačią akimirką, matomai ar nematomai, yra susijęs su mūsų partnerystėm, ar ne? Jis matomai ar nematomai yra susijęs su visais, ar ne, su kuo mes esam partnerystėse. Tai ir dalykiniai verslo santykiai, tai ir meilės santykiai, tai ir draugystės, ar ne? Tai yra bet kokie, kame yra susitarimas, ar ne? Vat. Dabar Gabrielė mokosi astrologijos, ar ne? Ta akimirka yra aš. Gabrielė nusprendžia, šiandien neisiu, ar ne? Tai tą akimirką jinai gali net nepagalvoti, bet iš tiesų jos atėjimas ar neatėjimas, ar ne, įtakoja mane ir mano gyvenimą, ar ne? Nes mes esam susitarę, kad mes mokomės astrologijos. Nu, čia kaip pavyzdys. Ar ne? Bet tas ir yra, kad mes mokomi sąmoningai, dabar koksai gludinimas eina to aš, ar ne? Nu, ta prasme, naujai atrasti save, naujai atrasti santyki partnerystėse. Tai jau sėdi dvi planetos ir tokios paturbintos, ar ne, nes šiaurinis mazgas arba Rahu jau jis yra gyvenimo užduotis, tai reiškia mes mokomės, ar ne, ir mes per metus turim išmokti, suvokti save, ar ne, savo jausmus, savo pasirinkimus, savo pasirinkimo motyvus, ar ne, savo sprendimus ar sprendimų nepriėmimus, ar ne, bet kol iki šiol mes rinkome, vat matot, praeities karma yra mes, ne, bet dabar mums reikia išmokti to požiūrio taško nebe iš mes, bet iš aš, ar ne? To suvokimo mano sprendimas ar ne, sprendimas turės pasiekmes, ar ne? Pasiekmes man patiks arba nepatiks, bet per tai aš mokausi, per tai aš gyju, ar ne? Nu, per tai man skaudės, bet, įsileisiu šviesos ir kažkas pakis. Tai, ar ne? Šią savaitę, tai yra jau kovo 10 dieną į Aviną, ar ne, ateina Merkurijus. Ar atsimenat, apie ką yra Merkurijus? Merkurijus tai yra mūsų žinios, mūsų žodis, ar ne? Mūsų komunikavimas, mūsų bendravimas, mūsų mintys, ar ne? Tai jeigu dabar Merkurijus vis dar sėdi žuvyse, atsimenat, mūsų protas toksai truputį padumavęs, ar ne? Nu, ta prasme, arba jis po vandeniu, ar apsunkęs, ar kažkokioj migloj, ar ne, kad arba mus nušviečia ten kažkoks suvokimas, kibirkštis, ar ne, bet iš realiai dabar norėčiau kažkokio aiškumo, norėčiau matymo, ar ne, o viskas taip lik migloj, nes Merkurijus žuvyse, jis duoda tą tokią miglą, tą tokį po vandeniu, ar ne, tą tokį pojūtį, arba kaip, daugelis sako, gal atpažinsit savį, ar ne, smegenys lyg cemento pripiltos. Galva lyg cementinė kažkokia, ar ne? Jinai nėra lengva, jinai tokia pilna, sunki, daug, bet nieko apčiuopiama. Ar ne? Ta prasme, jautėt apie tą žuvų Merkurijų, ar ne? Tai ačiū Dievui, ar ne? Pagaliau, ar ne? Mes 10 dieną, tai tuoj, ar ne? Merkurijus jau ateina į Aviną, ar ne? Ir čia jau ruoš, ar ne, ta prasme, dirba, kad ten ateitų Saulė, ar ne, kad ateitų
ta misija pasaulyje, ar ne? Tai apie ką yra avino ženklas, ar ne? Avino ženklas, prisimenat, kad tai yra pirmas ženklas, ar ne? Kad tai yra kibirkštis, ar ne? Tai yra pradžia, nuo ko užsidega, ar ne? Tai yra, vat, jeigu metafora, tai būtų tas pumpuras prasprogsta, ar ne? Jeigu imtume į gamtą, ar ne, nu, ta prasme, prasideda ledonešis, ar ne, tas atitirpimas, ledonešis, ledų netgi sangrūdos, ar ne? Tai apie ką, ar ne? Tai apie greitai pakilusią gyvybinę energiją, ar ne? Apie tokį, nu kaip, cviekas pakištas po uodegą, ar ne? Nu, ta prasme, va taip greitai tave pabudina, greitai tave pažadina, greitai ištinka aiškumas, greitai ištinka užsidegimas, ar ne? Greitai šauna mintis. Ir nebūtinai, vat, kas po kovo 10 ateis jums į galvą, nebūtinai jau tą žinojot, ar ne? Nes, nu, ištiks va tas kažkoks greitai, ar ne? Avinas apie ką? Avinas karštakošis. Karštakošis, ar ne? Tai gali prasiveršti, nu, bliombo, nebegaliu, kiek aš čia galiu tasytis, ar ne? Ta prasme, kai supykstam ant savęs, kai supykstam ant kitų, ar ne? Mes tampam įžeidus. Avinas yra įžeidus. Greit užsiplėskė, greit užsižiebė, greit įsižeidžia, ar ne? Ta prasme, ir tai yra pyktis, bet, nu, jau mane pažįstat, ar ne? Ta prasme, pyktis nėra negatyvi energija, ar ne? Pyktis tai yra užtaisas, bet avinas tai yra, suprantat, kas, nu, ta prasme, tai yra atominė bomba. Ar ne? Ir šitas Merkurijus ateina į aviną, ar ne? Tai mūsų žodis mes visai net nenorėjom, bet kitą gali išsprogdinti. Ar ne? Mes net nenorėjom, o kitą gali įžeisti. Nu, ta prasme, tai yra ginklas, tai yra peilis, tai yra dūris, tai yra aštru. Ar ne? Iš kitos pusės tai labai karšta, nes tai aistra. Ar ne? Nu, pagaliau į mūsų galvą sugrįš aistringumas, ar ne? Nes žuvis tai tokios, nu, jos tokios, ar ne? Nu, ta prasme, nu, neišgryninta visko daug ir ta tokia aistra gyvenimui, jau nekalbu apie aistrą, nu, kaip apie, apie kūną, ar ne? Nu, ta prasme, bet apie aistrą gyventi, apie aistrą kurti, apie aistrą daryti, ar ne? Žuvis jos tokios, nu, po ledu, po vandeniu, ar ne? Nu, ta prasme, neužsidega, nu, ta prasme, žvakė vos užsidega, užlieja emocijos, ar ne? Tai vat, kai tik tai Merkurijus ateis į aviną, mes pajusim, ar ne? Kūnas pajus, ar ne? Nu, ta prasme, atsiranda gyvybinė energija, atsiranda noras veikti, atsiranda noras daryti, atsiranda noras kariauti, atsiranda noras atsikirsti, atsiranda noras žiebti atgal. Atsiranda aistra, įsimylėjimas, jausmas, nu, ta prasme, prasiveržia gyvenimas, prasiveržia gyvybė. Ar man pavyksta perduoti avino energiją, ar ne? Tai Merkurijus, ar ne, tai yra bendravimas, tai yra liežuvis, ar ne? Nu, ta prasme, tai būkim pasiruošę, ar ne? Kad, pavyzdžiui, jūsų Merkurijus yra greitas, nu, ta prasme, jūs jau visiškai nenorint kažką kitam tekštelinat, ar ne? O kitas dar žuvyse, ar ne? Ir bubuch, ašarų virtinė, ar ne? Nu, ta prasme, bubuch, jautrumas, ar ne? Arba lygiai priešingai, kažkas jums jau kažkokią aštresnį žodį ir visiškai be tikslo jūs užgauti ar įžeisti, ar ne? O jūsų dar, nu, ta prasme, dar vandenyje, ar ne, dar, nu, prapliumpa tos ašaros, prapliumpa tie vidiniai pūliniai, ar ne? Ir kai mes jau esam išmintyje, ar ne, mes žinom, čiagi gyvenimo užduotis avine, vadinasi, tu nori ar nenori, tu turi eiti vidinį dialogą su savim, kad prabūtum, kad pradegtum, kad įsidurtum, ar ne, kad prabėgtų tie pūliai, nes Chironas, ar ne, jo tikslas išgydyti mūsų asmenybę.
Tai ar pavyksta man perduoti, dėl ko tas avinas? Ar ne? Nu, ta prasme, jis pirmasis. Taip, gali skaudėti, ar ne? Nu, ta prasme, arba lygiai priešingai, labai daug aistros, labai daug gyvenimo, labai daug tokio noro daryti, užsidegti, ar ne? Bet čia pirmiausia nuo minčių. Ar ne? Nu, ta prasme, pirmiausia nuo minčių, nuo liežuvio, nuo bendravimo. Mes dar giliai net nesuvokiam. Merkurijus nieko gilaus. Merkurijus, nu, va, balbatavimas, tiesiog balbatavimas, ar ne? Bet tai yra skirta išjudinti, pažadinti, pabudinti, įdurti, kad prapuliuotų, kad prabėgtų, kad kažkas, bet pasikeistų. Na gerai, kaip jaučiatės? Aš turiu klausimą, o Chironas vienam ženkle kiek laiko maždaug būna? Aš dabar nenoriu sakyti, nes yra su Chironu apskritai visokių fokusų kiekviename ženkle skirtingų, tai mes imsim vieną susitikimą visų planetų, visus periodus. Gerai? Nu, ta prasme, neužspoilinant. Nu, ta prasme, nes visos planetos turi skirtingus periodus, tai mes išsinagrinėsim visus periodus. O tada dar klausimas, pavyzdžiui, jeigu yra Merkurijus dabar avine, ar ne? O kiekvieno Merkurijus yra kažkur kitur. Ar tada reikia, nu, ta prasme, tas veikimas, jis dar gauna kažkokį kitokį atspalvį? Visada. Ar vis tik visada veikia? Taip, va, žiūrėk, nu, ta prasme, Merkurijus, ar ne? Nu, atsimenat, pirmam susitikime mes ėmėm kiekvieną planetą ir planetos tikslas. Tai tikslas, ar ne? Nu, ta prasme, vat, jeigu tai būtų politikas, jis turi tikslą, ar ne? Tai Merkurijaus tikslas visada bus, ar ne? Bet kokiame ženkle jis bebūtų. Tai yra žinios, tai yra komunikacija, tai yra mintis, tai yra įsitikinimai, tai yra bendravimas, tai yra verslumas, ar ne? Tikslas, jo toks tikslas, ar ne? Bet kiekviename ženkle jis veikia skirtingai. O dabar, jeigu, pavyzdžiui, yra Merkurijus bus avine, o mano asmenis Merkurijus yra liūtė. Tai, va, pavyzdžiui, ta kombinacija, kaip tada tame laikmetyje, va, tai susijung, nu, gaunasi. Tai nesąmoningume, ar ne? Nu, ta prasme, tu visada esi liūtas. Nu, egoistas. Ar ne? Nu, ta prasme, Merkurijus liūtė, tai jisai turi, nu, toksai, nu, egocentriškas, ar ne? Ta prasme, jam reikia gyvenimo žaidimo, nu, ta prasme, jis nori būti dėmesio centre, ir kai jisai dėmesio centre, tada jam faina. Kai tik tai jis nedėmesio centre, nu, ta prasme, jisai liūdi, vysta, gesta, ar ne? Nu, ta prasme, nu, toksai, ar ne? Bet kai mes esam sąmoningume, mes žinodami, kad mūsiškis Merkurijus pasileis autopilotu, ar ne? Bet mes žinom, kad šiuo laikotarpiu žaidimo taisyklės yra kitokios. Tai mes su savo Merkurijum pradedam stebėti ir pasiimti Merkurijaus atnaujintą versiją. Žiūrėk, kad paprasčiau būtų suprasti, ar ne? Yra iPhone'as, ar ne? Nu, sakykime, Merkurijus, ar ne? Nu, ta prasme, iPhone'as yra Merkurijus. Nu, labai simbolis, nu, ta prasme, nes tai yra bendravimo instrumentas, ar ne? Ir ten mano prigimtinė programa, nu, sakykime, ta prasme, aš dabar sakau beleką, nebūtinai tai atitinka tiesą, ar ne? Ta prasme, ten yra kokia nors 14 versija. Bet šiuo laikotarpiu, ar ne, jau yra 16 versija, tai aš užsispyrusiai galiu būti 14 versijos, ar ne? Arba aš atsinaujinu ir aš jau su savo 14 esu paaugusi. Ar aišku? Tu savo Merkurijų, apie tavo Merkurijų net nereikia galvoti, jis autopilotų. Visada autopilotų, ar ne? Bet mes galim savo Merkurijų, kaip pavyzdys, pakelti kvalifikaciją, tada jau kai mes žinom, o dabar tas laikotarpis, o dabar tokios užduotis, o aš dabar galiu tą panaudoti. Tai gaunasi, kad savo Merkurijų turėtum truputį sąmoningai pristabdyti, nu, sakykime, tas savybės, kurios iškelia tą tokį ir derintis prie laikmečio.
taip išeitų. Ar teisingai suprantu? Ne. Nu, ta prasme, nieko nereikia nutildyti, nieko nereikia, nu gerai, kaip dar kitaip pasakyti, kad pagautum. Čia galima gal... Taip, žiūrėk, tavo Merkurijus, ar ne, nu, ta prasme, jisai koks, ar ne, nu, ta prasme, jam patinka šokti baletą, ar ne, nu, ta prasme, nu, tavo Merkurijus balerina, nu, kaip pavyzdys, ar ne, o dabar Merkurijus yra karys. Dabar Merkurijus yra gladiatorius, ar ne? Tai tau, nu, tavo balerina dabar, jinai ir lieka balerina, jinai viduje balerina, jinai masto kaip balerina, ar ne? Bet dabar balerina, bešokdama, ar ne, gali pasiimti gladiatoriaus ten antpečius. Supratau. Ta prasme, šaknis... Neužtildo. Prigimtis jinai ir lieka prigimtis, jinai ir turi būti prigimtis, bet jeigu jinai pasiima to laikmečio rekvizitą ir žino apie to laikmečio rekvizitą, jinai gauna pranašumą. Ar ne? Nu, kaip pavyzdys, tavo Merkurijui patinka šokti Gulbių ežerą ir jisai ten kaifuoja. Ar ne? Nu, ta prasme, nu, ten vat ta scena, ar ne? Bet šiuo laikmečiu jau žinotų, niekas nežiūrės Gulbių ežero, ar ne? Nes dabar visiems reikia gladiatoriaus. Tai tiesiog statom tą baletą, gladiatoriaus baletą. Nu, ar taip aiškiau? Aiškiau. Ačiū. Aušra, o aš pagalvojau, jeigu mano Merkurijus dvyniuose ir dvyniai irgi yra žinios ir va tas toks tas pradinis ir dabar dar tas Merkurijus, tai aš taip jaučiu, kad net pastiprinimas yra to mano, ne dvyniuose Merkurijaus, o pagal šį laikmetį toksai, nes tai irgi komunikacija, žinios, ar ne? Tai Merkurijus bet kokiam ženkle jisai bus komunikacija, žinios, bendravimas, jis visada bet kur, ar ne? Bet dabar žinom, ar ne? Ta prasme, kad jeigu dvyniuose jam patinka mokytis, jam patinka bendrauti ir taip toliau, bet dabar tavo Merkurijus turi nebijoti, susipykti, apginti, pasakyti, nu, ta prasme, va turi tapti gladiatoriumi, kad jeigu reikia, pakovoti už savo idėją, jeigu reikia, pakovoti už savo interesą, ar ne, jeigu reikia, pasakyti aštresnį žodį, jeigu reikia atsikirsti, nu, ta prasme, nebijoti, žinai ko nebijoti, nu, ta prasme, nebijoti aštrumo, jeigu to reikia, ar ne? Taip, yra aštrumas, durnas aštrumas, vaikiškas aštrumas, užsispyrusio aštrumas, ar ne? Ir avinas pirmiausia pagauna tą impulsą, tą tokį vaikišką, piktis, kad piktis, ar ne? Nu, ta prasme, kirstis, kad kirstis, ar ne? Bet avinas išmintyje, ir ne, tau pavyzdžiui, jau gebės atsakyti, kirsti atgal, bet kirsti ne atgal nedurnai, bet kirsti atgal kokiu bajeriu, kad nusišypsotum ir nebeliktų jokios kovos. Bet, nu, jauti apie ką tai yra, nu, skirtingas dalykas, ar ne? Kad, vat, Merkurijus atėjęs į aviną, nu, ta prasme, jis reaguos. Nu, ta prasme, iškart reaguos, mes žinom, nu, ta prasme, mes reaguosim, ar ne? Bet viena reaguoti tai yra, nu, taip, man sako, tu durna, ar ne? Nu, ta prasme, aš atgal kertu, o tu dar durnesnis, nu, kaip pavyzdys, ar ne? Tai, vat, čia avino stiliukas būtų, ar ne? Bet jeigu jau išmintyje, ar ne, nu, ta prasme, kad, vat, tu durna, ar ne? Išmintyje avinas kirs atgal ir pasakys, bet kaip gerai, kad tu toks protingas. Nu, jaučiat skirtumą. Ta prasme, žuvis sakytų, tu durna, žuvis eitų ir apsiverktų. Ar ne? Bet kai Merkurijus ateina, nu, ta prasme, jis kirs atgal. Kirs, būtinai kirs. Ar ne? Bet čia priklauso nuo to, o čia jau galim stebėti, ar ne? Nu, ta prasme, va čia įdomumas save stebėti, ar ne? O kas man autopilotų kyla, ar ne? Kas man autopilotų kyla? Ar aš kovą į kovą atsakau, ar aš jau moku ir taikau, pavyzdžiui, psichologinio aikido? Ar ne? Priešininko tą krūvį, ar ne? Paversti man naudingų rezultatų. Tai iki šiol tai buvo sunku, nes mūsų žuvis labai verksmingos.
nu, emocionalios, ar ne, ta prasme, mums durdavo ir durdavo į pačią skaudžiausią vietą. Ir toliau durs į pačią skaudžiausią vietą, ar ne, bet mes galim, nu, žiūrėkim, kaip reaguosim. Ar ne? Tai vat nesąmoningai mes eitume į kovą, į susipykimą, arba į smilėjimą, arba į, ta prasme, bet kokiu atveju prasidės gyvenimas, kažkoksai. Nu gerai, tai kaip jaučiatės? Bet ar man pavyksta perduoti, kad Merkurijus atėjęs, mes dabar nugludinama tą mūsų asmenybę, ar ne, per Rahu, per Chironą, ar ne, tuoj ateis Merkurijus į Aviną ir vėl tai yra apie asmenybę, ar ne, bet mūsų asmenybė nepakibusi ore, mūsų asmenybė yra partnerystėse. Ar ne? Tai mūsų asmenybė ne pati savaime zulinasi ir ten tobulėja, ar ne? Ta prasme, mes tobulinsimės per partnerystės. Bet, ta prasme, jeigu pradėsit nei iš šio, nei iš to pyktis, ar ne, ta prasme, ir kils vidinis pyktis, ar ne, jeigu jausitės užgauti ir, noras dėti atgal, ar ne, jeigu užvirs kraujas, ta prasme, tai jūs žinot, viskas su jumis gerai, laikmetis, Merkurijus atvarė į Aviną. Ar ne? Ir tai ir yra dovana, duotybė, ar ne, ta prasme, kad tau nereikia pratylėti, tau nereikia, ta prasme, tau, kaip psichologinis ten niuksas, ar ne, ta prasme, ir tau nereikia didvyriškai prakęsti gavus niuksą, ar ne, ta prasme, tu, apgink save, apsaugok save, ar ne, apgink savo teritoriją, bet vat kaip ginsi, ar ne, ta prasme, jau priklauso nuo išminties. Ar jaučiat, tu durnas, vaikų darželis, ar ne? Ta prasme, tu durna, o kaip gerai, kad, tu toks protingas, ar ne? Ta prasme, visai kitas, čia dabar sakau pavyzdį bet kokį ir jūs jau turbūt irgi, jaučiat apie ką tai yra. Gerai, tai kaip dabar jaučiatės? Nes jeigu atsimenam, ar ne, jeigu mes klausom tik tai galvą, ar ne, ta prasme, tai galva sunkėja. Jeigu aš jaučiu visų kūnų, ar ne, bet kokiu atveju aš iš karto patiriu kažką viduje, ar ne, nes mes galim galvoti, mes jaučiam ir priimam sprendimus vienu metu, ar ne. Tai, kad vyktų kažkoks procesas į lentynėlės išsidėliojimas, ar ne, mums reikia savyje pagauti, kaip aš jaučiuosi, kas manyje kyla. Nes nėra blogai kaip nors jaustis, ar ne, svarbu savo įsivardinti, kaip aš jaučiuosi. Tai kaip jaučiatės? Daiva esi? Vitalija esi? Kaip jaučiatės? Ir visos kitos kaip jaučiatės? Tai toks yra žinojimas, kad bus sprogimas, kad bus pavasaris, kad bus tas pumpuras. Taip, pumpuras, ne? Taip. Man jau iš patirties, nes kiekvienais metais, bet dabar suvokiant visą, tai girdint iš astrologinės pusės, tai, geras jausmas, kad pagaliau viskas kažkaip tai pradės judėti, aukti, žydėti ir viduje, ir išorėje. Tai toks ir jausmas, mano bent jau. Taip, nes dar labai svarbu suvokti, pyktis ir aistra yra, ta pati energija. Aš tik tai jau matau pas mane pasivėjos ir matau, kaip tenai greitai viskas vyksta, 2 dienas praleidau įvyko, tiesiog stebėdama, nes 2 žmonės naujus paėmėm ir man vienas tu matei, kaip ten į mane pažiūrėjo. Aš nieko, aš sėdžiu, tiesiog stebiu situaciją ir nieko aš ten nematau, bet jos jau ten kažką įžiūri ir mato. Tai aš galvoju, jau su tokia nerimu laukiu Avino laiko.
Tai galiu pasakyti dar šiemet, būtent šiemet, ar ne, ką įjungs, nu čia dabar off topikas, nu ta prasme, nu kad jūs pačios žinotumėte, o paskui išmokysiu, kaip pasižiūrėti, ar ne, ką šiemet įjungs, dėl ko pyksimės, ar ne, dėl ko pyksimės, arba kas bus jautru, ar ne, nu ta prasme, kur tas, nu toks jautrus taškas, tai kas bus, užsienis, ar ne, kelionės, mokytojai, teisės, nu tas, ar sutampa pasaulėžiūra, ar sutampa nu, kryptis kažkokia, ar ne? Tai vat kai tik tai tos temos, nu ta prasme, nebus jomis susikalbėjimo, ar ne, vat tai uždegs. Ar ne? Užsienis, kelionės, mokymasis, ar ne, tas gilesnis suvokimas, ar ne, čia yra ne abėcėlė, nu, žinios, ar ne, bet tas toks gilesnis suvokimas. Nu ir kaip pavyzdys, du partneriai, ar ne, nu ta prasme, apie tą patį, bet kalba iš skirtingų lygmenų, nu viskas, vadinasi, nu prasideda kibirkščiavimas, jaučiat, kad prasideda kibirkščiavimas. Ar ne, nu ta prasme, dėl tokių dalykų. Nu tai nu, ta prasme, bet per tai mokysimės suvokti naująjį aš, per tai mokysimės brėžti ribas, per tai mokysimės apginti ribas, ar ne, per tai mokysimės nuo to svarstyklės, ar ne, kas tai yra diplomatiškumas, ar ne, neprisitaikymas, bet diplomatiniai santykiai. Ar ne? Bet vat, kaip į tai eiti? Tai vat avino sezonas, nu, įjungs tokį, nu, fainą šiaip dalyką, ar ne, nes tai jau yra, nu, ta tokia aukštesnė pakopa, ar ne? Nu, vat, nu, gilesnis suvokimas. Ir gilesnis suvokimas savęs gyjime, ar ne? Nu, ta prasme, kad suvokiam ten, kur man skauda, nu, man pasakė kokį nors žodį, ar ne, nu, ta prasme, viskas man suskaudo, ar ne, man bėga ašaros, tai ne šiaip savo, ar ne, kad ten yra vidinė trauma. Ten yra vidinė trauma, ar ne, tik vidinė trauma ne kaip, oi, kaip blogai, bet vidinė trauma kaip dovana atpažinti, ar ne, o palauk, čia dabar ta situacija, tai tik paskutinis lašas, ar ne, kuris man parodė, kad, aš turiu puoduką ir galiu iš ten atsigerti, galiu atrasti kažką labai įdomaus, labai gražaus, ar ne? Tik avinas toksai, nu, jis nėra labai išmintingas, šiaip, nu, ta prasme, tas ženklas, ar ne? Nes jisai toksai karštakošis, jisai gali nueiti į paviršių, nu, ta prasme, tu mane įžeidai, aš tau taip, tu man taip, ar ne? Nu, ta prasme, į tą tokį vaikų darželį, ar ne? Bet vaikų darželyje, kai užgauni ir jeigu tu savo primeni, ne vaikų darželis, o pabūk auklėtoje, ar ne, nu ta prasme, nu iš kito lygmens pasižiūrėk į tai. Tai galima atrasti, nu net kai suskausta, ar ne, nu ta prasme, kai ašaras bėga, kai skaudu, kai, nu neteisinga, ar ne, mes galim atrasti, nu kažką labai išgydančio, suvokiančio, nuvedančio į dėkingumą, nuvedantį į visai kitą partnerystės lygmenį, kitą bendravimo lygmenį. Ir ne? Nu, bet per nu, savęs kaip asmenybės naują suvokimą. Nu gerai, man vis tik labai svarbu, kaip jūs jaučiatės. Nes ar aš pati su savim kalbuosi, ar yra jaučiančių, girdžiančių ir kaip kūnas į tai reaguoja. Man toks jausmas, kad pas mane šeimoje jau dabar tai vyksta. Nes kai mes mokomės, pas mus įsijungia greitesnis, nu, laikrodukas. Ir situacijos netgi, nu, va, pačios situacijos tokios, va, nu, va, dabar taip greitai permečiau vakar dieną. Kaip tai jūs galite jausti jau kurį laiką, nu, kaip gerą pusmetį, ar ne, nes, nu, Rahu ir Chironas, nu, ta prasme, jis jau ilgokai avine. Ne, nu, ta prasme, nu, kaip jau keletą mėnesių tame avine, ar ne? Tai kad tas asmenybės brūžinimas, asmenybės auginimas, asmenybės per konfliktinės situacijas, per susikirtimą, per ribas, per ribų aiškinimas, ar ne? Tai, nu, nėra naujiena. Nu, ta prasme, mes tik tai dabar galim, nu, nes Merkurijus tai yra įsitikinimai, mes galim atrasti kažkokius įsitikinimus apie savo ribas.
Ar ne? Kad vat, aš iki šiol galvojau, kad mano ribos tokios ir Avinas kategoriškas, nepajudinamas. Čia tik taip ir ne kitaip. Ar ne? Bet atėjęs Merkurijus į Aviną, jis gali sakyti, tai va, kaip aš vaikiškai laikiausi. Ar ne? Nu, ta prasme, kaip aš laikiškai vaikiausi dėl ten laiko savo, dėl savo ribų, už kokią teritoriją aš kovojau. Ar ne? Nu, ta prasme, ir taip užsispyrusiai kovojau, galiu iš vidaus suvokti, ar ne? Ir dar suvokti, būtent tą tokią giluminę asmenybinę traumą, ar ne, kuri man uždėjo tą šarvą. Kodėl aš taip gyniau tą savo teritoriją? Kodėl aš kaip gyniau tai, ko man net nereikėjo ginti? Nes Merkurijus tai yra įsitikinimai, tai yra mintys, tai yra žodžiai, ar ne, nu, ta prasme, ir nu, bet kokiu atveju mes atrasim kažką naują, susikursim kažkokius naujus įsitikinimus, ar ne, apie aš. O tai padovanos tą naują ryšį su mes. Taip, Silvija. Jo, nes aš kažkaip tai kai vyksta tos situacijos, visas tokia, net pagaunu, kad ateina ta mintis tokia, kad dėl manęs čia viskas vyksta dėl mano geresnio rytojaus, dėl kad aš pati paaugčiau ir ta reakcija mano yra visiškai kitokia, negu, pavyzdžiui, būčiau sureagavusi anksčiau. Bet dabar, nu, ta prasme, nu, jeigu tik bendras patarimas, ar ne, tai nenuryti, nepralaukti, nepasislėpti po kilimu, ar ne, nu, ta prasme, nebijoti jausmų, nebijoti skausmo, nebijoti aiškintis, nebijoti pasakyti, nebijoti susipykti galų gale, ar ne, nes susipykus vėl galima pereiti į naują lygmenį, išsiaiškinus, ar ne, tai va tas Avinas, gink save, gink, ar ne, tik tai viena, nu, vaikiškai, kita išmintingai, bet kokiu atveju patirsim ir tą, patirsim visą skalę. Ar ne, ir nuo vaikiško, save ginu, ar ne, iki išmintingo save ginu. Ir tai yra gražu, kad patirsim visą skalę, ar ne, ir viskas yra teisinga. Gerai, tai jeigu dabar nelygintume savęs su visu savo gyvenimu, ar ne, o paimtume šią akimirką, kaip šią akimirką aš jaučiuosi? Matosi. Aš kad laukia tikrai nelengvas laikotarpis, nes man temos, kurias išvarinėjau, užsienis, kelionės, mokymasis, mokytojai, teisė, nu tai viskas, ką mes šiais metais tikriausiai turėsim su viduriniąja dukra išgyventi, nes jinai galvoja apie stojimą ir vyksta didžiulis toks, jinai nori į užsienį, bet gerai nežino kur, mes nenorim bet kur mokėti pinigų, tada jinai jau man pasakė, kad birželio 17 išvažiuoja į Maroką 3 savaitėm, vyras dar nežino ir aš jau įsivaizduoju, kokios čia bus, va tas visas toksai, kaip ir jai reikės atstovėti savo kažkokias ribas ir kaip ir mums reikės tikriausiai surasti kažkokį tą kompromisą, tai va tas jausmas, aš jaučiu, kad iš tikrųjų labai gera žinoti ir tam tikrą prasme suprasti, kad tai yra, auginamas, sakykime, mūsų tam tikros kompetencijos ir asmenybės dalis per tai. Ir Gabrielė, noriu pabrėžti, išmesk iš savo galvos kompromisas. Kompromisas yra blogai dviem pusėm. Ar ne? Gyvenime negalima siekti kompromisų. Aš suprantu, kad aš jaučiu, kad susitarimo, kad abiems susitarėm ir tol tarėmės, tol ieškom, tol dylinam, kol bus gerai abiems pusėms. Nes svarstyklės to pasirūpins. Bet kompromisas tai reiškia, aš darau nuolaidas, kitas daro nuolaidas ir mes abu tokie, nelaimėtojai. Tai vat Avinas ir skirta ta gyvybinė energija, ar ne, kad kovok, tarkis, šnekėkis, paskui jau derink, ar ne, bet ne kompromisą, o susitarimą. Nes susitarimas jau yra gipsas. Visiems faina.
Ar ne? Aš priėmiau įsipareigojimą, tu priėmė įsipareigojimą, bet išmesti, kad mums reikia surasti kompromisą. Neieškok gyvenime kompromiso, neieškok susitarimo. Nes Merkurijus tai yra žodis, o žodis yra labai svarbu, kuris, žodis yra energija, kuri lemia, ar ne, ta prasme, pasiekmes, ar ne, tai, kompromisas, gyvenime neieškok kompromisu. Ačiū. Jie neteisingai. Ta prasme, kai aš einu į kompromisus, tai yra, neteisinga. Visatos atveju tai neteisinga, ar ne? Sako, neieškok kompromisų, ieškok susitarimų ir tam duoti visi resursai, laikas, energija ir taip toliau. Gerai. Kadangi su manim nesikalbat, ar ne, tada dar pavarom. Apie aviną ir apie svarstyklės, ar ne? Avinas tai yra, jeigu apie šešėlinę pusę, o čia jau visos esam prisilietę prie drakonų, ar ne, tai šešėlinė avino pusė tai yra agresija. Agresija. Ar ne? Šešėlinė svarstyklių pusė tai yra baimė. Baimė dėl statuso, ar ne? Bet svarstyklės mes jau žinom, kad tai yra partnerystė, tai yra mes, ar ne? Tai vat ta ašis, ar ne, tai yra meilės ašis. Kai mes mokomės mylėti. Kai mes mokomės mylėti save, ar ne, ir kai kiti mokosi mylėti mus. Kai kitas žmogus mokosi mylėti save ir mes mokomės mylėti kitą. Ar ne? Tai vat šituo laikotarpiu labai stipriai įsijungia ir meilė. Meilė, susitarimai, aiškumas, dėl statuso aiškumas, ar ne? Ta prasme, avinas, kaip jam bus jautrus statusas, ar ne? Statusas kito galvoj, o ką apie mane galvoja, ar ne? O tai avinui labai svarbu, ar ne? Ta prasme, o kaip mane priima, o kaip galvoja, koks mano statusas, ne apie pasą, bet apie kito galvą. Ar ne? Vat, staiga Ingridai pasidarys, ar ne, ta prasme, o ką dabar Aušra apie mane galvoja? Koks Ingridos statusas mano Aušros galvoj, kaip pavyzdys. Ar ne? Arba koks jos statusas, vyro galvoj. Ar ne? Tai vat šita energija, jinai yra apie, ir mes kovosim ne dėl kažko, mes kovosim dėl statuso kito galvoj. Ar ne? Mes kovosim realiai dėl meilės, dėl pripažinimo, dėl aiškumo, ar ne? Ir mums skaudės tada, kai bus pažeistas, mūsų vidus atpažins, ar ne? Kitas jokių būdų nebūtinai apie tai galvoja, bet mums skaudės tada, kai bus pajudintas ar sužeistas statusas, mūsų vidinis statusas. Mūsų vidinis aš. Ar ne? Tai tokia iš dviejų pusių, ar ne? Suskausta, bet suskausta tam, kad būtų užaugintas teisingesnis aš. Ar ne? Suskausta, bet tam, kad susikūrus naujam aš surastume gražų, lygiavertį, auginantį susitarimą su kitu. Kad galų galiai išsiaiškintume dėl statuso kito galvoj. Ar ne? Išsiaiškintume dėl statuso sociume. Ar ne? Ateitume į susitarimą dėl statusų, o kaip mes vienas kitą priimam. Ar ne? Tai va. Tai yra, avino laikotarpis yra skirtas tam. Ar ne? Užauginti savo naują asmenybės versiją, bet tuo pačiu naujoji asmenybės versija, ar ne, jai reikalingas statusas ir patvirtinimas kituose. Tai vat sąmoningai ar nesąmoningai, ar ne, ta prasme, mes skaudinsimės dėl statuso, ar ne, mes kursim statusą, mes kalbėsimės dėl statuso, ar ne, tai va toksai avino sezonas. Ar ne, dėl ko avino sezonas dar sakoma, ta prasme, įsimylėjėlių sezonas. Ar ne, todėl, kad naujai atkuriamas, ar susikuriamas statusas. Ar ne?
Ir, nu, mums gali pavykti, ar ne, nu, ta prasme, kad naujai įsimyliu savo veiklą, naujai įsimyliu savo darbą, naujai įsimyliu savo namus, ar ne, nu, ta prasme, naujai įsimyliu kažką, ar ne, nes pakitusi mano asmenybės versija, išgyjusi mano asmenybės versija, ar ne, pamato, nu, kažką naujai. Ar ne? Nu, ta prasme, nu, bet kokiu atveju atgyjama, refreshinama, atbundama arba galų gale visiškai numarinama, visiems laikams numarinama partnerystė. Ar ne? Nes, nu, tai nebesuderinama. Nu, tai va toks gražus tas ateinantis, laukiantis žuvų sezonas. Na, tai, nu, truputį į priekį, ar ne? Bet dabar mes dar žuvyse, ar ne? Dabar mums dar reikia išsiaiškinti, o kuo aš tikiu. Na gerai, pasijudinkim, ar ne? Nu, ta prasme, pasijudinkim, kad žuvis nenusineštų, ar ne? Nu, ta prasme, į tą akvariumą, į tą gelmę, o kad, nu, vis tiek, nu, taip ir iškintumėm, ar ne? Ką šiandien išgirdau savo vertingo? Ar ne? Nes gyvenimo užduotis avine dabar vis tiek tai yra apie naudą. Ar ne? Nu, ta prasme, jeigu pamatau naudą, vadinasi, tai tampa mano gyvenimo dalim. Nepamačiau naudos, tai tapo tik balastu. Ar ne? Nu, tai vat šiandien susitikom, ar ne, prabuvom, ar ne? Kokia man nauda? Na, aš galiu pasidalinti, kad labai man suskambėjo tas, kad momentas ir laikotarpis, kai yra aš, ar ne, vat avinas, aš vienas, aš galiu ir svarstyklės mes partnerystė, nes aš esu dabar pati pagal savo patirtį ir pajautimą labai tam laikmetį ir gal tie metai ir bus man. Aš, mes, pagal veiklas, pagal ko aš noriu, apie ką svajoju, tai va tą labai pajutau. Ir labai dar suskambėjo, kad tas avinas, ir čia turbūt, nu, neturbūt, ir taip yra su kitais ženklais, kad, nu, jisai gali būti tas bukas ir nerti, atsikirsti, ir gali tas išmintingas būt avinas, vat, su tuo išlaikyti. Neateis į išmintį, kol nesurinks buko atsikirtimo. Tai prasme, nebijoti buko, nu, to bukumo, ar ne? Ir dar, nu, kitas dalykas, ar ne, kai mes pradedam stebėti, mes matom kitame buką, nu, užsispyrimą. Mes pradedam matyti, nu, ta prasme, mus pradeda tai nebenervuoti, nes mes žinom, nu, ta prasme, nu, dabar užsispyrė avinas ir tiek. Nu, čia tik tai, nu, va, tas kito, nu, renkama patirtis. Ir dar va šiandien tokį, ką apčiapiau, va tą tokį, va dėl to atsikirtimo, kada tu tokiam bejėgiškume esi, o kada iš tikrųjų yra tas priėmimas visų kūnų ir suvokimas ir išmintis, kada yra bejėgiškumas. Vat kaip tu sakai, kad pakovoti už savo idėją reikia, nu, atstovėti už ją. Taip pat, tai ačiū. Nu ir dar apie tai, kad laikotarpis, kad niekas tau nieko ant lėkštutės neatneš. Niekas nieko. Nu, ta prasme, tau pirmiausia reikia žinoti, kas tu esi, tau pirmiausia reikia žinoti savo vertę, ar ne, savo pasisakyti, nu, savo vertę, ar ne, ir su kitu bendrauti iš savo vertės, ar ne. Avinas tai yra grįžimas į savo vertę. Taip. Jeigu sąmoningai, tai aš žinau, o mane, nu, man nepatinka, ar ne, nu, ta prasme, tą vertę, kuris, nu, kitas mato manyje. Man nepatinka, mane tai žaidžia, ar ne, nu, ta prasme, ir aš galiu eiti, nu, pasiaiškinti, aš galiu eiti susikurti, ar ne, arba bukame tiesiog pykti, nu, ta prasme, ar ne, nes avinas sezonas tai yra ir pyktis, ir kerštas, ir durni visokie ten, bla, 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 arba labai gražus, labai nauji, labai kitokie, nu, vertingi, nu, vertės patvirtinantis pagarbos susitarimai. Nu, Eglė, iš masažo ar masažė? Iš masažo.
Taip, nes Eglė Balija čia su mumis. Taip, nu, ką kitos pagavo, ką apčiuopė? Tiek tas kompromisas toksai, aš visada kompromisą laikiau pozityvių dalykų, nes kaip ir susitarimo dalis, atrodo, kad susitarėm, priėmė kompromisą. Dabar išgirdau, kad neiti kompromisus, tai aš galbūt labiausiai net už to ir užsikabinau, nes esu linkusi tikrai kažkokia dėl to šventos ramybės, aišku, ne visada, bet ypač kai žmonės nelabai pažįstami, tai visada toksai ir išlaikyti tą. Tai va čia yra Agnas, ar ne, nu ta prasme, tiesiog dabar nepatogu, bet išbūk nepatogume, bet susitark iš to, kas tau patiktų ir tada susitarsi labai ilgam. Kompromisas, tą akimirką, trumpą akimirką man palengvėja, bet toliau ir vėl šleifas tęsiasi. Tai va Agnas duoda jėgos tartis tol, kol susitarsi, be kompromiso. Bet iš tiesų tikro susitarimo. Tai kokia pora sutarčių su žmonėmis, su kuriais dirbsiu, aš manau, tai irgi labai man geras toksai, nu, dabar žinojimas tas, ateiti iš kokios pozicijos. Ir net ir fotosesijai turėjau daryti kompromisą, nelabai ten patiko, kaip sušvietė, bet kažkaip, galvoju, čia dabar viską perdarinėti, ne. Ir galų gale vis tiek turi rezultatą, kuris tavęs ne iki galo tenkina, nu, va, kompromisas, nu, buvo ramiau. Bet tenkina, bet netenkina, o tada gyvenime atsiranda erzulys, tęsiasi, sprogsta, ar ne, ir visiškai kažkurie, nu, visiškai net netikėtai situacijai, nes buvo neteisingas. Pasakyk, kad tikriausiai gal tas žmogus ir gerai dirbo, bet gaunasi, kad aš negavau to tinkamo rezultato ir greičiausiai antrą kartą nesitarsiu su juo, nors jeigu mes būtumėm abu išsakę, kaip atrodo, padarė taip, kaip gerai ir tada rezultatas geras ir tada atsirastų noras ir toliau bendradarbiauti. Taip, tęstųsi mes, dabar mes ir liekam. Aš nesu patenkinta. Taip, dėkui, Gabrielė, išgirdai, ar ne? Ta prasme, negalima gyvenime ieškoti kompromisu, ar ne, reikia ieškoti susitarimo. Nu, ką kitos dar pagavo? Aš galiu pasidalinti. Taip, Silvija. Tai labai labai surezonavo tas grįžimas į savo vertę, nes pas mane dabar yra tas laikotarpis, kai viską vėl liečia ir santyki, liečia veiklą, gyvenimo vietą, nu viskas, visa ta gyvenimo puokštė tokia, nes greičiausiai vėl teks keisti ir miestą, bet ten, jeigu aš pakeisiu, aš jau atrasiu ten save ir tai yra mano vieta. Tai Ravinas, nu, sakiau, užsienis, ar ne, ta prasme, nu. Taip va, kelionės, paskui dėl vaikų mokyklų, vėl mokslai, žinios, nu, sakau, pagal planą. Visiems pagal planą. Nes iki 25 mes visi turim, nu, ta prasme, nu, čia praktiškai daugelio, ar ne, ta prasme, turim pakeisti gyvenamą vietą arba gyvenamoj vietoj pakeisti gyvenamą vietą. Ta prasme, atsidarys, nu, arba pasikeis namai, arba pasidarys remontas. Nu, ta prasme, įsijungs kažkoks tas užsienis, ar ne? Tai užsienis įsijungs arba kelionėm, arba kažkokiais mokslais, ar ne? Nes pagilinti mokymaisi irgi jau yra, nu, užsienis, nu, ta energija, ar ne? Ta prasme, sujudinama ta energija. Nu, tai va, sveikinu, Silvija, pagal planą. O aš dar norėjau, kol tu pasakoji, o dar pas mane va, prieš porą dienų buvo mintis tokia, gal nieko nekeisti ir nieko nejudinti. Tai dabar jau tikrai va, toks yra atsakymas, netgi, kad tikrai judinu ir viską keičiu. Tai ačiū labai. Taip. Judinu ir keičiu. Nes dabar, nu, kodėl praeitais metais ten talžė, nu, svarstyklės, ar ne? Kodėl per užpraeitus metus daugelis, ar ne, nu, ta prasme, nu, patyrė, ar ne, partnerysčių pasikeitimus. Tam, kad tai buvo nebesuderinama su naujaja aš versija. Ar ne, nu, ta prasme, kad
o šie metai labai stipriai augina, labai stipriai augina. Ir ne tik tai nebijoti pokyčių, nebijoti to gilesnio suvokimo, nebijoti skausmo, ar ne? Nes, skausmas nėra blogai, ar ne? Ta prasme, kad skausmas tai tik tai galimybė pabudinti. Tai vat, tau suskaudo kažkur, ar ne, galimybė ateiti į savo vertę, galimybė ateiti į naujus susitarimus, galimybė ateiti į kitą lygmenį, ar ne, ta prasme, nes, per avino laikotarpį, ar ne, ta prasme, per griežtesnį žodį, per elgesį, per kažką, suskaus, bet, tik tai tam, kad įvyktų, refreshinimas, ta prasme, tas paaugimas, nauji susitarimai. Taip. Pakeisti namus irgi, suskausta, ar ne, sentimentai gal pradeda laikyti, bet, paskui džiaugiamės. Tai dėkui, Silvija. Ingrida. Jaučiuosi kažkokiam tokiam plūduriavime. Žuvis. Gal nepanėrusiai, bet kažkoks tai toks kalbėti nesinori, kažkas tai tokio darosi, ką išsinešiu iš čia, tai įjungs, kas jautru. Ką jautru išvardinai, užsienis, kelionės, tai yra tikrai jautru. Ir aš suvokiu tą, kad tas žingsnis po žingsnio, mes ruošiamės tam, šitam avino sezonui, per tą atsirinkimą, būtent po moters dar kartą perklausiau ir būtent po to, kad, tai, kas man pusiau tinka, ir aš matau tą pasiruošimą žingsnis po žingsnio į tai, ir aš jau pradedu tiesiog, ir aš dabar kažkaip tai, klausant, dar atėjo tas toksai suvokimas, kai mes būdavom kartu stovyklose, tarkim, su Gintaru kartu stovyklose, ir jam viskas faina, nes jam gerai taip, kaip yra, o aš nesakau, kad man nėra gerai. Nes aš, bus gerai, pristaikysiu, man labai kažkaip šią naktį atėjo tas toksai, kiek tu dabar bijosi užimti tą savo vietą. Ir aš jaučiu, kad, ateina toks įdomus laikotarpis. Kai ten, neįsivelti į tą durnas durnesnis, bet tiesiog, pasakyti, ar man taip yra. Tai šitas laikotarpis, tas man pusiau tinka, tai ir būtų kompromisas. Ta prasme, ir aš nešioju batus, kurie man neteikia jokio malonumo, ar ne, ta prasme, galų gale pradeda, jau pykinti nuo jų, ar ne. Tai, tas ir yra, netinka, pusiau tinka, netinka, ar ne, ta prasme, tai dabar nebijoti pakovoti už tai, ko tu nori. Ar ne, nebijoti pasakyti tai, ko tu nori, ar ne, nebijoti, susikauti dėl tai, ko tu nori. Ar ne, ta prasme, tik tai viena, galima durnai, galima išmintingai. Taip. Tai dėkui iš tą paliudėjimą, iš tikrųjų, tokį, kažkokį susimąstymą, tokį kelią, ir matau, kad žingsnis po žingsnio į tai, bet jau nebėra kur. Tai, ta prasme, dabar to nereikia, ta prasme, reikia išlaukti to natūralaus impulso, ta prasme, nes avinas visada yra užtvanka, kuri nugriūva. Tai, ta prasme, tiesiog pats gyvenimas, ta prasme, ją nugriauna, ar ne, ta prasme, bet tada gali ištekėti visas gyvenimas, bet, kaip išteka pūlė ir vėl prasideda, kažkas, nauja. Ar ne, tai, arba žinant, kad į tai, jau pradedant jausti, kad į tai eina, ar ne, nebelaukti, kol tai užtvanka grius, bet ir nemūryti, ar ne, o pačiam išdemontuoti, ar ne, gražiai išleisti tą vandenį, ta prasme, tada potvinio nebus. Dėkui. Taip. Kaip tu, Reda? Net paskutiniai žodžiai užkabino, čia jūsų beveik skausmas yra galimybė pabudinti. Tas toks, galvoju, kad kaip sykis, paskutiniai metai mano praeito pavasario truputį ėjo per sveikatą, truputį su skausmu, truputį dar kažkas. Ir kažkodėl pradėjau stebėti labai savo kūną.
kaip aš tiesiog nuo minties, kaip kažkokios tai reaguoja. Ir aš vyrui tai pasakau, sakė, tu ieškok, sako, tau įdomu, tu ieškok tų žinių, kur pasisemti, jeigu dar ne per sena, ne per vėlu. Tai turbūt dėl to aš dabar esu čia, ko gero galvoju. Ir paskutiniam savaitėm aš stebiu, kaip tie mano žingsneliai, tokie maži šitose, čia dalyvaujant, keičia mano aplinkinių žmonių gyvenimą irgi. Prasidėjo gavėne, man čia irgi biškai su sveikata tokia. Aš sakau, viskas, reikia nustot ėst, taip, gert, gavėne, iki Velykų paskui matysim. Ir aš taip vienas iki pasakiau ir aš ten drastiškai nieko nesiėmiau, taip vos, žinot, kaip moteriškai. Ir praėjo 2 savaitės ar 3, niekam aš ten nieko nesakau, girdžiu dukra su vyru, kurie turi antsvorį tokį nemenką abu, susėdę tarėsi, kaip jie laikysis dabar tų, žinai, susitarimų, kaip kūdinsis, kaip ten apie maistą ir viską, ir laikosi, ir be jokio paraginimo, be jokio tokio, neina suprast, kodėl taip vyksta netgi. Ir labai įdomu buvo pyktis, kad lygų aistra ta pati energija. Toks, nežinau, turbūt nesuprantu iki galo. Žinok, pajusit, vienareikšmiai. Ta prasme, kad arba teka aistra, arba teka pyktis, bet tai yra apie tą patį. Tai dar turiu tokį klausimą, kaip ar gali pykčio energija būti ant tiek stipri, kad paveikt kitą žmogų fiziniam lygmenį? Tai be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Grinai, netgi į blogus dalykus tokius, nes, aš esu pajutus gyvenime, čia buvo jau senokai, gal prieš kokią 15 metų, esu labai supykus ant vyro ir jį stuktelėjus. Ir jis kaip atsirėmė nugarą į stalą, po kurio laiko ten atsirado guzas toj vietoj. Taip gali būti? Žinoma, kad taip. O tai kaip tą energiją suvaldyti? Aš tada pradėjau neleisti savo pykti. Pykčio energiją reikia vienas būdas, tai yra vienas būdas pykčio energijai išvaikščiot. Tas padeda taip. Žingsniai. Ir avinoj, ar ne? Avino energija tai yra galva. Ar ne? Ir galit pradėti jausti. Migrenos pradeda pulti, galva pradeda spausti, kažkur ten kažkokia zona šala kala. Ta prasme, avino sezonas tai yra galva. Ta prasme, akys, galva, tiesiog galva. Ne? Ta prasme, galva ir kaklas. Ar ne? Ir, o čia reikia, ar ne, ta prasme, tą energiją, kuri tenka tai viršutiniai daliai, ar ne, ta prasme, perleisti per save, ar ne, kad neužsitrombotų, ar ne, ta prasme, ir suleisti į žemę. Tai vienintelis avino sezonas, dabar ką galit savo pasidovanoti, tai pačią didžiausią dovaną, jau dabar iškart pradėti žingsniuoti, eiti į žingsnių iššūkį. Per avino sezoną gražiai, harmoningai, be pykčio, išminty, ar ne, jau kyla pyktis. Eik pasivaikščiok, ar ne, ir pareisi jau į išmintingus susitarimus. Ar ne? Taip, pareisi tada. Vaikščioti. Avino sezonas yra vaikščioti. Ar ne? Ir dar geriau vaikščioti kartu. Ta prasme, dabar susikalbėti galima vaikščiojant. Ta prasme, jeigu niekaip kitaip nepavyksta susikalbėti, tai vaikštant galima pavyksta susikalbėti. Ar ne? Bet niekaip kitaip. Avinas yra karštakošis. Avinas, ta prasme, tinkšt, kai pakyla. Bet čia pakyla ta energija, suprantat, jos tiesiog labai didelis kiekis ir mes kitaip jos neatskiriam. Mes ją atskiriam kaip pyktį. Nors tai yra gyvybinė energija, tai yra didelis gūsis gyvybinės energijos, ar ne? Kaip sakom, užsiplėskiam. Bet užsiplėskiam galvą. Ar ne? O dabar galvą reikia išlygiuoti. Tai galva išsilygiuoja vieninteliu vaikščiojimu.
Taip, dėkui, Reda. Nu kas, Vitalija, kaip tu? Aš pakvėpuoju. Aš atsiprašau, einu pasikalbėsiu gerai dabar. Aha. Ar aš girdėjau, kad jis sakė, aš prakvėpuoju? Ane? Ar jūs irgi tą patį girdėjo? Nesupratau iš tikrųjų, ką sakė. Nu, jeigu Vitalija sakė, aš prakvėpuoju, nu, vietoj to, kad, nu, eiti vaikščioti, tai viskas tipiška, nu, čiagi laisvamanis, ne, nu, ta prasme, tai kur ten jinai eis vaikščioti, taigi lengviau prakvėpuoti, ar ne? Bet, nu, jeigu be bajerio, ar ne, nu, tai šitą, kad avina neša kojos. Avina neša kojos. Tai nu, einam kojom per avino sezoną, ar ne, nu, ta prasme, ir kojos ir nuneša į susitarimus, ar ne, ne į kompromisus, bet į susitarimus. Tai, Kristina, ačiū ir tau, visi atsijungiam, ar ne, nu, ta prasme, visoms labai labai dėkui už susitikimą, dėkoju Albinui už kompiuterį, ar ne, linkėjimai, kas žiūrės mus įraše. Tai jeigu kiltų klausimų arba turėtumėt paliudijimų, tai dalinkitės, ar ne? Nu, po 3 dienų vėliausiai aš vis tiek vėl turėsiu Messengerį ir viską matysiu, bet, nu, vat, faina, laukiu. Ne iki pirmos bus užsiėmimas? Prašau? Ne iki pirmos? Tai, nu, ta prasme, kad jau šiandien viską, nu, kaip ir apkalbėjom, nu, ta prasme, pasilikim dar, nu, mūsų protas nėra toksai labai stipriai pajėgus daug apimti, nu, ta prasme, jis vis tiek dar biški, nu, nebiški dar žuvuose plaukėja, tai, nu, ta prasme, šiandien paimkim tiek, kiek galėjom, nu, ta prasme, nes ir man, nu, vat, jau, žinai, nu, reikia atsitraukti nuo kompiuterio. Ir ateis avino sezonas, padarysim dvigubai, nes, nu, agresija greitai ir turim daug gyvybinės energijos, ar ne, paimsim kelias ašis. Gerai, supratau, gerai. Iki. Geros dienos visiems, ačiū labai. Ačiū labai. Liudykit.